apie prasidėjusios Seimo sesijos pergalės, pralaimėjimus ir naujus ministrus. Iš pradžių apie pergalės. Aplinkos ministras žūtbūt siekia A klasės daugiabučių renovuojant namus. Tačiau tai neturi nei ekonominės, nei klimato kaitos logikos. Juk svarbiausia sutaupyta energija, o ne tai, kokią klasę namas ar pastatas atitinka. Pastato energetinė klasė pasako, kiek visa renovacija kainuos, bet nelabai pasako, o kiek vis dėlto energijos pavyks sutaupyti. Juk itin seną namą, atnaujinus net ir nežymiai, galima sutaupyti pakankamai daug pinigų ir energijos, negu kad, pavyzdžiui, renovavus pakankamai gerą C klasę į dar geresnę A klasę. Todėl džiaugiuosi, kad pavyko neleisti įstatymą įtvirtinti griežtesnių reikalavimų būtent pastatų klasėms. Renovacijoje nepameskime kelio dėl to kelio. Apmaudu tik, kad ministras gali savarankiškai tam tikrus griežtinimus vis dar įvesti. Deja, turiu pasidalinti ir pralaimėjimais. Mažinti natūralius želdynus ir plėsti jų sąskaitą dirbtinius, tai yra, pavyzdžiui, žalius stogus ar žalias sienas, ir dar vadinti tai žalinimu, yra tiesiog oksimoronas. Kitose šalyse žali stogai skatinami mažesniais nekilnojamo turto mokesčiais, galų gale leidimais statyti aukštesnius pastatus. Bet niekam nekyla minčių, mano žiniomis, plėsti žalius stogus natūralių želdynų sąskaitą. Deja, mano pozicijos ir siūlymo to neleisti daryti bent jau gyvenamosiose zonose aplinkos komitetas nepalaikė. Todėl Lietuvoje, jeigu pamatysite gražų namą su žaliu stogu, deja greičiausiai bus tai tik dėl vienos priežasties, šalia sumažėjo želdynų. Tai dabar įstatymas leis ir netgi skatins. Dar aišku, liko balsavimas ir Seime, bet dėl jo didelių vilčių nekeliu. Kas po galais negerai su naujai paskirtų krašto apsaugos ministru? Stebėtina, kaip kartais diskusija pasisuka nuo esmės. Net išgirdau, kad Laisvės partija tapo grėsme nacionaliniam saugumui. Supratau, kad dezinformacijos galima sulaukti iš pakankamai racionalių socialiniuose tinkluose besireiškiančių veikėjų. Bet kol kas grįžkime prie esmės. Kas negerai? Kodėl kilo visas tas šaršalas? Jis tikrai kilo ne dėl Lauryno Kasčiūno vaikystės klaidų. Jau būdamas subrendęs politikas, jis kvietėsi į Lietuvą proputinišką Alternative für Deutschland partiją į Lietuvą. Jis taip pat labai ramiai reiškia paramą proputiniškam Orbanui, kurio antieuropietiška politika yra plačiai žinoma. Ir trečia, kas gal nesvarbiausia, net ir Konstituciniam teismui paskelbus, kad imigracijos politika, elgesys su atvykėliais prieštarauja Konstitucijai Lietuvoje, jis aiškiai pasakė, kad nieko nebūtų keitęs ir siūlęs tuos pačius įstatymus. Taip, kaip ir parodinamas nepagarbo Lietuvos konstituciniai santvarkai ir liberaliai demokratijai Lietuvoje. Svarbu ir kitas dalykas. Gal ir galima tikėtis, kad geriausiu atveju šiuo metu tiesiog užsiemama pigių populizmų ir taip Ingrida Šimonytė su tokiu kraštinės dešinės ministru bando pritraukti sinisos gerbėjus ir sinisos balsus. Bet vis dėlto užtektų vieną labai paprastą dalyko šiuo metu, kad naujas krašto apsaugos ministras atsiribojo nuo Alternative für Deutschland partijos Vokietijoje, atsiribojo nuo Putino ir kad gerbs visus konstitucinio teismo sprendimus. Bet ar jums teko nors kartą išgirsti aišku tokį pasakymą? Man dėja, ne, kol kas viską, kas girdžiu, kad tai buvo vaikystės klaidos. Nieko, koalicijos partijai dar turės progos atsakyti šitos klausimus ir Seime. Tad kol kas tiek, ačiū ir iki kitų kartų.